Likus vos vieneriams rungtynėms turnyro lentelėje vis dar išlieka intriga. Kas bus trečias, kam atiteks, kam liks, tiksliau sakant, ketvirtoji vieta. Penktasis numeris Vaidotas Pridotka, šeštasis Ronaldas Dorsis, septintasis Evaldas Dainys, devintasis Ernestas Ežerskis ir penkioliktasis Michailas Anisimovas. BBL lygoje, tarkim, abi komandos pasidalijo po pergalę, laimėdavos dvikovas būtent savo arenose. LKL čempionate kol kas komandos žaidė vieną kartą, tai buvo rungtynės Šiauliuose ir tuomet per komandą. Ronaldas Dorsiai perdavimas po krepšiu, ten du taškus, labai lengvus du taškus pasinaudodamas perimti kamuoliai. Ir jau keturi taškai mažučio sąskaitoje. Pagal perimtus kamuolius jis jau per pirmasis penkias minutės įvykdė savo taškų. Pradeda matyti su kamuoliu prieš jį Ernestas Ežerskis. Puikiai gynasi dabar ir jis, ir svarbiausia Evaldas Dainys, atimdamas kamuolį iš Rolando Vaičiūno. Pridotkas iš trijų taškų zonos, ir kyla į viršų visi. Čia susirinkę Neptūno komandos aistruoliai. Tęsiasi rungtynės ir kietas krepšinis. Šiandien čia Klaipėdos Neptūno komandos arenoje. Šeizas Rudys metai į aikštę 11 metai Tadą Klimavičių krepšininką, kuris yra pirmas žmogus Šiaulių komandoje, patenka į kitus LKL dešimtukus pagal galvą dar keletą rodiklių. Tačiau dabar jam pasirinko Roberto Kuncaičio veidė. Stebint savo komandos žaidimą per pirmasis 12 minučių. Michailas Anisimovas perdavė dabar vienas prieš vieną. Artūra Masiulį, Michailo komandinė Šiauliam šiame kelinyje. Galiu Stanevičių, štai perdavimas po krepšiu ir iš pasprogos išėjus iš aikštės Artūrui Masiuliui. Nei to norėtų patys Neptūno krepšininkai klysti šiandieninius aikštės šeimininkus. Michailas Anisimovas. Pusiau dvigubą gynybą prieš jį, šiek tiek atsipalaiduoja Marius Kasimėlis. Kelių centimetrų pakanka Neptūno snaiperiui. Tai lieka 10 sekundžių, Aurimas Kieža veržiasi po krepšiu, tiek jau jo laukia. Michailas Anisimovas. Jis štai šioms atkakliomis ir labai kietomis rungtynėmis tarp Neptūno ir Šiaulių. Vitalijus Stanevičius išbaigė greitą kontrataką. Vitalijus Stanevičius. Gražiai. Dorsiai pražiopso pastarąją reidą Darius Pakamanys ir gerbėjų. Dainys, atakai lieka 3 sekundės, meta ir patarė. Tas Dainys taikinus jau 2 taškį. Šiek tiek, sakykim, tokie netgi savotiškai priešingi keliniai. Geriau žaidė Šiauliai, kurie laimėjo. Met kaip reikalas įsismagino ir Neptūno komanda. Ir visų pirma, Michailas Anisimovas, kuris štai dabar gauna kamuolį ir pelno du taškus. Priversas, aišku, yra saugoti save ir vengti pražong kelionę į Kauną ir atgal. Ir tai, aišku, suteikia tam tikrą persvarą jau ir šiandieniniams. Šiandieniniams Neptūno varžovams Šiaulių krepšininkams. Kova po savojų krepšių padeda apsiginti Neptūno komandai. Man dabar savo ruošto iš kūgio persvarą po krepšių turi. Šiaulių komanda, tačiau Neptūno snaiperis Marius Kasimėlis seka tritaškį metimą į varžovų krepšį ir Neptūnas atitrūksta krepšininkas. 13-asis Masiulio taškas. Vitalijus Stanevičius atsilygino varžovui dvitaškį metimu. Pridotkas iš trijų taškų zonos taikos ir taikos metimas nespėjo netrauti kilstelti. Taip ir iki šiol matyti rungtynių ketvirčiai. Evaldas Dainys palieka šitų taškai ir pažanga. Dainys pelno savo komandai, kur taškus gali pridėti dar vieną. Ir taip, kas šiandien bus kovingesnis, kas šiandien išsaugos daugiau jėgų lemiamomis rungtynių minutėmis, kas bus tikslesnis. Tas ir švęs pergalę. Ir dabar šansas jau Neptūno komandai. Neptūno ekipos žaidėjas Ernestas Ežerskis ir skirtumas vėl didėja iki 9 taškų. Į dvi sėkmingas Artūro Masiulio atakas Neptūnas atsakė sėkmingom dviem atakom ir vėl 9 taškai skiria komandai. Pusę minutės sužaista šiame ketvirtajame rungtynių kelinyje Valdas Dainys. Ir Vitalijos Stanevičiaus metimas iš trijų taškų zonos. Vaidoto
Mantas Kvitauskas per Kiežos rankas taiklus metimas. Na štai kokius metimus ketvirtajame kelinyje parinas netaiklus metimas. Ir su kamuoliu dabar jau Ernestas Ežerskis perdavimas Anisimovui. Anisimovas įspūdinga Neptūno ataka. Bene gražiausias šių rungtynių ir įspūdingiausias epizodas kala kamuolį. Taip pat netaikliai ir Marius Kasilevičius atkovoja kamuolį. Baigėsi šios rungtynės Šiauliams, nepaisant visų pastangų, kaip ir nepavyko pasivyti Neptūno, kuris triumfuoja dabar švęsdamas šią pergalę ir švęsdamas trečiąją vietą LKL reguliariajame sezone. Džiūgauja ir Neptūno komandos aistruoliai. Leroy iš Belgijos transliuos UNEP taurės finalo rungtynės. Nu, kol kas gerų švenčių su Lietuvos televizijos kanalu. Viso gero.